Taigi, kokio amžiaus yra Žemė? Pasak kai kurių žmonių, Biblijoje nurodyta, jog Žemė buvo sukurta prieš 6000 metų. Nors Biblijoje randame visą eilę genealogijų, daugumo konservatyviųjų Biblijos tyrinėtojų tiki, jog šie duomenys neturėtų būti laikomi Žemės amžiaus nustatymo matu. Vietoj to, Dievas mums suteikia kitokių būdų atrasti šią informaciją. Jis sukūrė gamtos pasaulį per nuoseklius procesus. O mes, stebėdami šios procesus bei jų padarinius šiandien, galime atrasti svarbius įrodymus apie praeitį. Daugelis žino, kad medžių rievės yra geriausias medžių amžiaus registras. Jei šiandien pažvelgiai į medžių skerspjūvį, rastume 75 rieves, tai būtų langas į 75 metų praeitį, įskaitant ir kiekvienų metų atmosferos sąlygas. Tų pačių metų rievės gali būti lyginamos su įvairaus amžiaus sustabarėjusių medžių liekanomis ir tai suteikia nenutrūkstantį iki dabar besitęsiantį 13 tūkstančių metų įrašą. Yra ir kitų datavimo metodų susijusių su sluoksnių tyrimais, pavyzdžiui, metinių ledo sluoksnių žemės poliuose tyrinėjimas, kuris Grenlandijoje siekia 100 tūkstančių metų laikotarpį, o Antarktidoje daugiau nei 700 tūkstančių metų. Šie metodai mums leidžia nustatyti informaciją apie praeitį pagal šiandien gautus duomenis. Kitas metodas nuosėdų sluoksnių aptinkamo ežerų dugne skaičiavimas. Vasaros mėnesiais ežerus maitina įvairios srovės atplukdančios daug nuosėdų. Sunkesnės dalelės nusėda ant dugno, tačiau daugelis smulkesnių nuosėdų dar kurį laiką cirkuliuoja ežere. Žiemą, kai vanduo užšąla, ežero cirkuliacija sulėtėja, todėl lengvesnės dalelės taip pat nusėda ant dugno. Šis procesas sąlygoja atskirų sluoksnių formavimąsi, kurie vėliau gali būti skaičiuojami taip pat kaip medžių rievės. Apskaičiuota, jog kai kurie sluoksniai egzistuoja jau 50 tūkstančių metų. Kai jie sukietėja į nuosėdines uolienas, nuosėdos jose gali būti išsaugotos milijonus metų. Kitas reikšmingas būdas nustatyti Žemės amžių yra radiometrinis datavimas. Kai kurie elementai turi radioaktyviąsias versijas, kurios laikui bėgant suyra. Šis laikotarpis vadinamas pusėjimo trukme, kadangi juos skaičiuojama per kiek laiko medžiagą sudarančių dalelių kiekį sumažėja perpus. Pavyzdžiui, anglies 14 izotopo pusėjimo trukmė yra apie 5730 metų. Augalai gyvendami nuolatos sugeria anglies 14 izotopus, tačiau jiems mirus jų kiekis ima pastoviu greičiu mažėti. Augalų ar jais mintančių gyvūnų liekanų amžius apskaičiuojamas matuojant, kiek jų išliko. Jei išliko pusė pradinio C14 kiekio, gyvas organizmas mirė prieš 5730 metų. Šie pradiniai kiekiai gali būti sutikrinti su medžio rievių bei ežerų dugno nuosėdų sluoksnių skaičiumi ir tai yra patikimas būdas nustatyti gyvenusių organizmų amžių iki 50 tūkstančių metų. Kitos radiometrinio datavimo formos tiria negyvus objektus ir suteikia informacijos apie daug senesnį laikotarpį. Kalio 40 izotopo pusėjimo trukmė yra 1,3 milijardai metų. Pasitelkus šį metodą nustatyta, kad Grenlandijos uolų amžius daugiau nei 3,6 milijardai metų. Yra kitų būdų nustatyti pasaulio amžių. Šie metodai tiksliai tarpusavį susiję ir nurodo, jog Žemė buvo sukurta prieš 4,5 milijardo metų. Toks didžiulis laikotarpis dera su tuo, ką mes sužinome apie Dievą iš švento rašto. Netrodo, kad jis skubėtų, greičiau atvirkščiai. Dievas kantriai dirba per amžius tam, kad įgyvendintų savo sumanimus. Apie tai galime spręsti iš 40 metų klajojimo dykumoje, šimtmečius trokštamo mesijo ar tūkstantmečius laukiamo Kristaus sugrįžimo. Dievas, su kuriuo susidurėme Biblijoje, yra tas pats, kuris sukūrė šią milžinišką seną visatą.